grožį, tai tarsi, ką galime pasirūpinti savimi, kaip galime pasirūpinti savimi savo odą namuose. Ir praktiškai tai gali būti kaip ir profesionali pagalba. Nes yra ir kosmetikos priemonių padedančių sudrėkinti giliai odą. Yra ir elektrinių prietaisų, tai masažuoklis mūsų irgi ypatingas. Tai būtent apie visą tai šiandien ir papasakos mūsų sveikatingumo specialistės Rita Janulionienė ir Natalija Franko. Taigi perdodu jums žodį. Labas vakaras visiems, kas prisijungia šiuo metu, kas žiūrės vėliau, kam labas vakaras, kam laba diena, kas žiūrės, sakykim, vėliau. Taigi šiandien ir pakalbėsime, kaip Dalia minėjo, apie grožį, kaip prisižiūrėti save, būtent namuose, kaip suteikti tą pagalbą tiems, kurie, na, galbūt neturi laiko ar dar kažkokių kitų dalykų, eiti pas profesionalius kosmetologus. Tai kaipgi stangrinti veido odą ir sumažinti raukšles namuose. Savo odą pirmiausia reikėtų rūpintis, na, iš vidaus, tikriausiai daugelis žino. Tai tinkama mityba turėtų būti, tai miegas, poilsis, pakankamas kiekis vandens, reikiami vitaminai ir daugelis kitų veiksnių įtakojančių mūsų odos būklę. Taip, ir tačiau labai svarbu, aišku, rūpintis oda ir iš išorė. Tinkama jos priežiūra turi būti, tinkama kosmetika pasirenkama, kaukės veidai, šveitikliai, specialios procedūros. Na ir kas turi, aišku, galimybių, galima tikrai ir reikėtų nors retkarčiais apsilankyti pas kosmetologą. Tačiau vat šiandien pakalbėsime, kaip galime ir kaip reikėtų pastoviai rūpinti savo odą, kad išliktumėm jaunos, gražios, visos tikrai tokios norime būti ir kuo toliau, tuo labiau norime, ypač su amžiumi labiau aktualu, tai vat ir pakalbėsime apie tą rūpinimąsi jau, kai yra 25 ir daugiau metų ir jau būtina tiesiog ypatingai rūpinti savo grožį. Aš irgi lygiai taip pat, kol dar buvau jauna, tai apie tai negalvojau, kremų pasitepiau, ir gerai, o visgi su amžium, kada tu perkopi 40 metų ir kaip sakant, jau esi 50-ie, tai ypatingai turi prisižiūrėti, kad atrodyti gerai. Taigi, šiandien apie grožį tą iš vidaus mes nekalbėsime, pakalbėkime iš išorės, kaipgi reikia rūpintis. Apie veido priežiūrą pakalbėsime su kosmetika Celestiane bei ultragarsinį prietaisą Silvaris pakalbėsime, kaip neturint laiko ir galimybių ar dar kažkokių kitokių dalykų tą profesionalią priežiūrą atlikti. Tai pirmą aptarkime, kaip aplamai reikėtų rūpinti savo odą. Taip, kiekvieną dieną. Tikrai nemaža dalis moterų, merginų mano, kad pakanka veidą nuprausti vandeniu, patepti kremu, kaip aš kažkada maščiau, tai ir viskas, čia visa priežiūra ir pasibaigė. Tačiau yra klaidinga toks manimas, veido odą, kaip ir kūną, būtina prausti specialiai veidui skirtų prausiklių ir veidą prausti reikia tiek ryte, tiek vakare. Visą dieną oda yra veikiama neigiamo aplinkos poveikio, prakaito, o kur dar dekoratyvinė kosmetika, kurios tikrai, na, kuri tikrai nepuoselėja mūsų odos to grožio. Todėl vakarais rūpintis oda reikia labai kruopščiai ją nuprausti. Na, o rytais taip pat reikia veidą prausti. Tai kas mano, kad jau ryte nebereikia vakare nuprausėm, o ryte viskas, taip? Tačiau vėlgi tai yra klaidingas manimas, nes priešingai nei mes, mūsų oda ir naktį nesilsi. Naktį vyksta regeneracija, tas odos atsistatymas, naktį ir riebalinės žmogaus liaukos nemiega. Todėl rytą visada reikėtų pradėti nuo elementarios vienos odos prausimo. Ir kaip veidą prausti, irgi reikia žinoti. Tai veidą prausti reikėtų drungnu vandeniu.
Karštas vanduo netinka, jis sausina odą. Šaltas vanduo taip pat netinka, sukelia staigų raudonį, kuris tikrai negerai ir ypač aknėje rožinė turint jeigu veidų. Per šaltas vanduo dar ir neleidžia atsiverti poroms, taip mes tinkamai neišvalysime odos. Antras žingsnis, ką reikėtų, tai prausimas neturėtų vykti atmestinai. Turime pašalinti visus nešvarumus, jeigu naudojame daugiau makijažo, tai reikėtų netgi su praustikliais prausti du kartus, net ne vieną. Plaunant odą, nereikia jos stipriai trinti, brūžinti visai paveikti mechaniškai tos odos. Plovimą turėtume atlikti lengvai, sukamaisiais judesiais, masažuojančiais tiesiog judesiais. Na ir nepamirškite nuprausti ne tik veidą, bet ir kaklą, dekoltė. Moters veidas nesibaigia ties apatinių žandikaulių, moters grožis visas eina iki pat krūtinės, nes senėjimo požymiai labai matosi ir ant kaklo, tai turime tikrai nuprausti iki čia. Tai nusiprausus rekomenduojama iškart nusausinti veidą, nes vandens likučiai ant veido sausina odą. Ir veidui nusausinti rekomenduočiau naudoti ar vienkartinės šluostės, ar mikrofibro šluostės, ne tradicinius rankšluosčius, kurie būna daugumoje šiurkštus, kad taip nežaloti veido odos, nugerti, kaip sakant, po truputį ir netrinti jos. Ir rankšluosčius reikėtų keisti labai dažnai, jeigu ne vienkartinius naudojame, nes rankšluosčiuose paprastai labai kaupiasi bakterijos. Tai antras žingsnis būtų veido tonizavimas. Po prausimo būtina sutonizuoti, patonizuoti veidą ir tonikas ne tik atkuria odos pH, bet nuolatos naudoja. Nuolat, kaip sakant, naudojant ryte vakare po prausimo, pagyvina veido spalvas, slopina uždegimus, padeda kovoti su išsiplėtusiomis poromis. Be to tonikas yra ir puikus veido kremų aktyvatorius sudedamųjų dalių, kad dar geriau įsiskverbtų visos naudingos medžiagos. Sekantis žingsnis būtų kremas, jeigu jums yra 25 metų. Iki 25. Tačiau vyresnėme amžiuje jau tikrai nepakanka vien tik kremo. Reikėtų po tonizavimo naudoti ir serumą. Nes nuo 25 metų organizme prasideda senėjimo procesai, nors vizualiai to dar ir nematome, tačiau jie tikrai jau gilesnėme sluoksnėje, jie yra prasideda ir, aišku, mes tą vizualiai pamatytumėm tik vėliau. Dauguma žmonių praleidžia šį kasdienės veido odos priežiūros etapą, tačiau tai žymiai aktyvesnis produktas net yra nei kremas, serumas būtent. Nes serumo koncentratas hipoalergiškas yra, drėkinantis, daug komponentų apimantis produktas, kuris iš tikrųjų gali ir pagerinti odos būklę. Ir pagerina ją tikrai, ir serumas yra puikus pagrindas bet kokiam veido kremui. Na ir nuo 25 metų į savo grožio ritualą taip pat reikėtų įtraukti ir paakių kremą, veido vokų kremą. Taip, oda aplink akis daug plonesnė, ji yra gležnesnė, jautresnė ir paprastas kremas tokiai odai tikrai nėra tinkamas, reikėtų naudoti specialų. Toliau labai svarbu veido odos priežiūros žingsnė yra jau ir kremas po toniko, po serumo, sekantis žingsnis. Ir nesvarbu, ar jūsų veido yra, oda yra riebi, ar jinai yra sausa, ar spuoguota, visiems odos tipams reikalingas ir kremas. Tai vienintelis dalykas, kuris gali padėti palaikyti odos barjerą. Veido kremas pripildo odą drėgme, pamaitina, padeda sulaikyti visus produktus po ją, kad ingredientai taptų dar efektyvesni.
Dažnai manoma, kad nereikia drėkinti odos, jei ji yra riebi. Tai kaip minėjau, tai yra, nėra teisingas manimas, taip pat visus tipus odos reikia drėkinti. Nes odos riebumas nėra rodiklis, kuris rodo, kad oda per daug drėgna. Tai visiškai skirtingi dalykai yra. Drėkinti reikia tiek dehidratuotą veido odą, tiek sausę, tiek riebę, žodžiu, visas. Tad efektyviam drėkinimui reikėtų rinktis drėkinančią kosmetiką su hialuronu. Jis puikiai tiks sausai, jautriai, raukšlėtai odai. Hialurono rūgštis ne tik pridrėkina tą odą, bet ir suteikia jai stangrumo, oda tampa elastinga, be to hialuronas skatina odos atsinaujinimo procesus. Ir absoliutus paskutinis kasdienis veido odos priežiūros žingsnis – tai veido odos apsauga. Mes turime savo veido odą taip pat ir saugoti. Ir nesvarbu, ar tai ruduo, ar tai yra žiema, ar pavasaris, ar vasara, žodžiu, bet kokiu metų laiku mes ją privalome saugoti. Nes tinkama odos apsauga nuo saulės būtina kasdien. Ir vasarą saulė taip pat skleidžia ultravioletinius spindulius ir žiemą visai metų laikai. Dažnai klaidingai manoma, kad mūsų oda tik tais vasarą būtent saulės ultravioletiniai spinduliai veikia. Tačiau tikrai taip nėra. Net ir žiemos metu saulės spinduliai daro žalą mūsų veido odai, o ir ne tik saulės spinduliai, taip pat ir aplamai, visi aplinkos tarša taip pat veikia mūsų veido odą. Ultravioletiniai spinduliai pagreitina odos senėjimo procesus, atsiranda ir odos pigmentacija, oda išsausėja, jautresnė tampa. Na ir todėl apsauga jai būtina ištisus metus, kiekvieną dieną kasdieniai veido odos priežiūrai būtina naudoti priemonę su SPF apsauga. Jos padės taip apsaugoti nuo ultravioletinių saulės žalingų tų spindulių. Na ir tam puikiai gali pasitarnauti būtent mūsų vandenilių papildyto vandens purškiklis. Olanti. Vandenilis yra stiprus antioksidantas, puikiai saugo nuo žalingų saulės spindulių, sumažina tą negatyvų ultravioletinių spindulių pasekmes, tas sumažina. Galima išvengti nudegimų, jeigu jau per daug nudegėt naudojant vandenilio vandenį, galima nuraminti sudirgusią per daug įdegusią odą. Na ir galima sumažinti tiek strazdanų, tiek pigmentinių dėmių atsiradimą. Ir tai ne viskas, ką būtent daro dar vandenilis. Tai yra tikrai nuostabus produktas. Aš esu pernai kažkada pasakojusi, kaip ir mane buvo užklupusi vasara netikėtai, kai būna kelininkų žiema netikėtai užpuola ir kaip pagelbėjo vandenilio vanduo. Ir tai tikrai galite rasti tiek mano puslapyje, tiek yra paskaitų apie vandenilį. Ir tiems atstovybės puslapyje aš gal daug labai nesiplėsiu apie tai, nes vasarą tikriausiai ne visi labai norime ilgai klausyti paskaitų. Tai trumpai dar norėčiau pasakyti, kad vandenilis greitai prasiskverbia pro visus odos sluoksnius, sumažina uždegimą ir padeda odą greičiau sudrėkinti bei išlaikyti tą elastingumą, kad būtų oda stangresnė. Taip pat vandenilis skaistina odą, ramina sudirgimus ir netgi išlygina smulkes raukšlėles. Kaip matote, kad svarbiausios odos priežiūros taisyklės labai yra paprastos, tik reikia jas pastoviai naudoti, daryti. Tai yra valymas, drėkinimas ir apsauga nuo saulės ir kitų žalingų dalykų. Jei laikysite šių paprastų žingsnių ir naudosite tinkamas priemonės, džiaugsitės gražia ir sveika oda. O kokia tinkama kosmetika turėtų būti naudojama? Kokią gi tą kosmetiką pasirinkti? Tai norėčiau pristatyti tiems Celestiane kosmetiką.
kuri, kodėl būtent norėčiau ją pristatyti, tai esu ją tikrai labai patenkinta, net ir vyresnėme amžyje ji yra labai tikrai gera. Tai unikali drėkinamoji odos priežiūros serija, kurioje derinami tiek natūralūs ingredientai ir novatoriškos technologijos. Jūros dumbliai, mėlių ekstraktas, na, yra 8 amino rūgštys padeda užtikrinti maksimalų odos drėkinimą ir atjauninimą. 3 veiksmingi jūriniai ingredientai, tai prancūziška jūros druska, kuri turi valomųjų baktericidinių ir uždegimą mažinančių savybių, tiek padeda papildomai kontroliuoti riebalų išsiskyrimą, padeda mažinti odos pleiskanojimą, tamsias dėmes neutralizuoja kvapą ir veikia antistresiškai, nes mūsų oda, būtent saulės spinduliai, na, veikia kaip stresas. Jūros dumblių ekstraktas maitina odą, skatina ląstelių metabolizmą ir mažina poras. Jūrinis kolagenas yra biologiškai aktyviausias kolageno tipas, greitai ir lengvai absorbuojamas odoje. Jis ypač naudingas sprendžiant tokias odos problemas, kaip dehidratacija, padeda išlaikyti odos stangrumą ir elastingumą. Toliau dar yra mėlių ekstraktas. Mėlių ekstraktas buvo pradėtas naudoti, kai mėlių fabrike buvo pastebėta, kad moteris, kurios su amžiumi jau, kurio matėsi ant veido tikrai gilus senatvės požymiai, gilios raukšlės, jų rankos buvo jaunos, kadangi jos tose mėlėse dirbdavo rankomis. O rankos, kaip žinote, taip pat kaklas ir rankos irgi išduoda žmogaus amžių. Tai kosmetikoje buvo pastebėjus tokius dalykus, buvo pradėta naudoti būtent ir mėlės. Nepasakysiu tiksliai, nuo kurių metų tai buvo pradėta daryti, bet jos tikrai labai plačiai yra paplitusios. Ir fermentuotų mėlių ekstraktas gamina aminorūgštis ir peptidus, kurie padeda odos ląstelėms atsinaujinti ir išlaikyti tą jaunystę. Fermentuotų mėlių ekstraktas gali padėti sumažinti tos odos senėjimo požymius, nes pagerina ir kolageno sintezę odoje. Na ir paskutinis tai būtų hialurono rūgštis. Galbūt daugelis žino, kam jinai yra, bet trumpai irgi dar pasakysiu, kad su amžiumi odoje nuolat mažėja tos hialurono rūgšties. Todėl papildomas jos kiekis gali padėti sumažinti tiek odos sausumą, tiek sulėtinti mimikos linijų ir raukšlių atsiradimą, bei pagreitinti žaizdų gyjimą. O į šią odos priežiūros liniją eina 3 stiprumo hialurono rūgšties kompleksas. Aktyvios sudėdamosios šių kosmetikos produktų dalys padeda užtikrinti gilų odos drėkinimą. Na ir kad dar kokie būtent yra šie produktai, linija visa, būtent kas reikia, apie kuriuos šnekėjau, tai visi produktai yra su jūros dumbliais ir mėlių ekstraktu, tai būtų ir drėkinamasis veido prausikliais, ir drėkinamasis losjonas, tai dar kitaip vadinamas tonikas, mūsų europiečių labiau įprasta vadinti taip, drėkinamoji veido esencija, tai serumas, taip pat drėkinamoji akių srities esencija, tai tas vat, akių vokų kremas, na ir apsauginė drėkinamoji emulsija, tai būtų lengvesnės konsistencijos kremas, kada nereikia labai didelio drėkinimo, kada reikia mums lengvesnio kremo, kada yra dideli karščiai vasarą arba kad ir žiemą, kada yra aplinkoje labai karšta. Na, o žiemą, kada yra šaltesni orai ir arba kam labai yra išsausėjusio, dar reikėtų dar didesnio drėkinimo, tam ši kompanija rinkinėje turi ir visapusiško poveikio drėkinamąjį veido kremą, kuris skatina tiek medžiagų apykaitą odos ląstelėse, stiprina natūralų riebalinį sluoksnį, na ir padeda visą dieną iš vidaus išsaugoti odos drėgnumą ir švytėjimą.
Na ir kad visos šios priemonės dar geriau įsiskverbtų į odą, o ne tik, kad mes paviršiame ištepėme ir vat paviršyje tik tai veiktų, bet kad veiktų ir giliuosius odos sluoksnius, tam puikiai tiktų pasitelkti, vat reikėtų ultragarsinį prietaisą Silvaris. Silvaris prietaisas pagrįstas radio dažnio technologijomis, taip ir raumenų elektrostimuliacijos bei ultragarso dažnio taikymu. Gerina tiek odos struktūrą, stangrina giliuosius odos sluoksnius, didina odos atsipalaidavimą. Tai apie šį prietaisą plačiau aš pakviesiu pristatyti savo kolegę sveikatingumo specialistę Natalija Franko. Taigi, Natalija, žodis jums. Labą vakarą, sekundėlį. Sekundėlį. Noriu papasakoti pirmiausia gal savo istoriją. Kaip aš daėjau iki Silvario naudojimo. Žinokit, dabar man yra 56 metai. Ir aišku, aš jau pradėjau ieškoti galimybę kažkaip tai naudoti priemonės, kad atrodyt jaunesnį. Ir noriu pasakyti, kad bandžiau mezoterapiją. Pabandžiau 2 kart. Pirmą kartą nuėjau pas savo pusisterį, nes šiaip žmonės tikrai darė sąžiningai ir nuo širdies. Buvo efektas, laikydavo 2 savaites. O paskui jau, kažkaip ir jau po truputėlį vėl pradėjo kaip nykst. Jau dar vieną kartą. Pas mane prasidėjo alergija, kuri laikydavosi ilgiau negu efektas ant veido. Ir aš nusprendžiau, kad tikrai reikia galvoti apie tai, kad padėti savo kūnui. Bet kaip tik tuo momentu pas mus atsirado Silvario prietaisas. Aš dabar noriu įjungti ir parodyti gal skirtumas. Taip, tikiuosi, aš apuoliu. Va, taip. Aš va, padariau šitą kaip tokią skaidrį, kad jūs suprastumėt skirtumas, kaip veikia mūsų prietaisas. Pirma nuotrauka padaryta prieš 7 metai. Taip aš atrodytau na, tuo momentu, kada aš susipažinau su mūsų kompanija. Man kartais sako, ar tu tikrai nesumaišėjai nuotraukus. Kita, tas, kuris per vidurį, paimta tiesiog iš, ne specialiai kažkur tai daryta, o tiesiog iš rilso. Jūs matot, kad prieš metai, kada aš jau vieną metą mūsų tą Silvarį naudojau. A trečia padaryta nesinai, gal prieš mėnesį kažkur tai. Ir aš tikiuosi, jūs sutiksit. Pastatykit kokią širdelį, kad jeigu jūs sutinkat, kad tikrai efektas yra matomas. Ir šiandien jūs matot mane tokia, dėkuoju Rita, tokia, kokia esu aš dabar. Ir todėl, jeigu kažką tai jums pasakys, kad šitas aparatas neveikia, tikrai netikėkit. Jis pas mane visur su manim. Labai patogu, labai ilgai, ką man patinka, aš ir kart pasakysiu, ką man patinka. Labai ilgai laiko pakrovimas. Labai patogiai, kaip sakant, pastatei. Ir aš važinėjau, kur aš nevažinėjau, aš visada įdedu į šitą maišelį tokį gražiai patogį ir visada su manim. Todėl, kad čia tikrai yra faktiškai naminis kosmetologas. Aišku, aš irgi patvirtinsiu, kaip ir pasakė ponia Rita, kad reikia labai galvoti apie tai, kaip jūs naudojat, ką naudojat į vidų. Labai reikalingas yra ir kolagenas. Ir kalcis, ir tikrai reikia daug gert vanduo. Bet čia yra toks gera kaip sinergija, galima pasakyti, kada reikia naudoti ir iš vidaus, ir iš viršaus. Ir aš aktyviai naudoju mūsų Silvarį
Ir taip pat mūsų kosmetika. Va, galiu netgi, kaip sakant, parodyti. Naudoju trys kaip sakyti, pagrindinis. Jūs, kas matėt, žinot, kad yra čia keturi režimai, yra trys paprastas ir ketvirtas yra kaip čia vadinasi, automatinis. Nežinau, kaip gražiai pavadinti, turbūt tai bus. Tai vot, truputėlį parodysiu gal šitos, tam, kas dar neturi šitą prietaisą, tai parodysiu, kaip galima naudoti. Pirmas yra radio dažnio technologija. Įlindau ir čia, ir prieš to, aišku, prieš to, kai žiūrint čia, įlindau patikrint, kaip veikia šitas prietaisas, kaip radio dažnio išvys, ką rašo būtent visokie kaip mokslininkai. Ir pažiūrėjau, kad realiai labai labai padeda atstatyti kolageno, kaip čia, ląstelės, ar galima taip pasakyti, kolageno ląstelės. Tai va, ką daro su kolageno ląstelio, būtent, taip, sekundėlį. Taip, ir ne tik padeda atnaujinti tas ląstelės, kuris jau yra mūsų organizme, bet dar ir padeda sukurti naujos. Noriu išjungti, žinokit, garsą šalia. Atsiprašau. Va. Ką padėjo būtent man, būtent šitas režimas? Aš juos naudoju pirmiausia, kad nuvalyt veidą ir tikrai daro toks labai gilus valymas veido. Ir dar naudoju šitą režimą po akių kremas, po akių, virš akių. Ir noriu parodyti, kad naudoju būtent, kad pakelt vokės, taip, ar galima pasakyti. Ponė Rita, jeigu aš kažką tai pasakysiu neaiškiai, jūs man pasakykit, kaip reikia gražiai išvesti lietuvių kalbą. Viskas gerai, viskas puikiai jūs šnekate. Taip, kad kaip pakelti, kad nebūtų vokai nukreipti. Jo, noriu parodyti jums, kad naudojau trys pagrindinės taškos. Tai yra, kur prasideda šit antakiai, taip, kur baigėsi ir per vidurį. Naudojau šitą pirmą režimą ir prilaikau šitą pusę. Ir vo taip, vo, lengvai masažuojant. Tikrai, nu aš dabar kaip ar čia nežiūrėčiau, vis tiek nebus šitą efektą taip matyti, bet tikrai matosi ant nuotraukos, kad labai gerai šitą vietą tvarkia. Ir, aišku, kaip čia, akis galutis, kur yra labai daug smulkių raukšlių, mūsų prietaisas, galima pasakyti, kaip lygintuvas užlygina. Šitam aš naudoju būtent šitas režimas. Ir dar taip. Aš kartu jau parodysiu viską, kaip, iš kur gavau rezultato. Gal jūs pastebėjot, kad būtent pirmam nuotraukui yra labai didelis po akių šitas, kaip čia, maišas, nežinau kaip. Maišeliai po akių. Maišeliai, jo. Tai buvo dėka šitą režimą, šitą vietą buvo patvarkyta. Tekantis režimas, tai yra elektrostimuliacijos. Ir ką norėčiau iškart pasakyti, nerekomenduojasi naudoti šitas režimas, kur yra dantės šitoje lygyje ir akių lygyje. Bet šitas režimas realiai, jūs turbūt pastebėjot, kad pas mane labai gerai pasikilė šitas, kaip, veido ovalas. Tai galiu pasakyti, kad būtent su šita režima labai gerai naudojant emulsiją ir naudojant kremą. Prilaikot virš ir apatinis dalis. Ir patvarko ovalas ir padeda, kad, nu, kaip čia, šitos tokias nekristų, kaip čia, kaip buldogo šitos vadinasi. Tai vat būtent šitas režimas
padeda susitraukti šitam raumeniui ir pakelia. Ir dar ką padarė būtent šitas režimas, aš tuo atisėsiu iš šono. Būna labai dažnai ta bėda pas moterų, kuri po 3-5, sakysim, kad pradeda šitos raumenys kaip, nu, atsipalaiduot turbūt, sakysim, taip, ir šita vieta darosi labai negraži. Ką aš daryčiau? Irgi su ta antra režima. Aišku, visada, ir man atrodo, ponė Rita pasakė, kad reikia naudot arba kremą, arba kažką tai. Negalima, kaip, be jokio kremo nerekomenduojasi naudot. Tai aš darau taip. Čia prilaikyt, pakelt galvą ir va taip. Ir čia yra dvigubas efektas, kad pasitempė šitą ir, nu kaip, pasitempė šitie raukšliai ir tada pasidarosi labai gražus šitas veido apvalas. Šiaip, būtent anotacija rašosi, kad su šitu maišeliu padeda išspręsti problemą būtent šitas režimas. Bet žinokit, aš galiu pasakyti, kad man atrodo greičiau tai buvo pirmas režimas, bet galima naudoti ir šitą, bet nelabai arti prie akių. Labai gerai padeda pakelt ir va šitą vietą, patempia. Daro, taip sakant, liftingas. Trečias režimas. Man visada patinka rodyti, ot jeigu išės. Kada jos naudoja, nėra toks jausmas, kad jis labai ten ar kartas, ar šiltas, bet visada pas mane išėdavo taip, kad jeigu išės. Matot, vanduo labai greit kaip išgaruoja. Tai jis šildo iš vidaus. Ir ką daro, skatina medžiagų apykaitą ir padeda pasisavinti viską, ką jūs naudojate atodo. Labai gerai su mūsų krema būtent. Ot aš visada šitas režimas naudoju, kada naudoju mūsų būtent kremas, todėl kad jis padeda, kaip sakysim, giliau išnaudot tą kremą, kad jis pasisavintų ne tik ant viršo. Iškart noriu pasakyti dar gerą žodį, nors aš šiandien kalbu apie prietaisą, gerą žodį mūsų kosmetikai. Žinokit, kažkada tai, kada aš tik, nu, pirmą kartą nupirkau, man buvo tokia truputėlė neaišku šita, nu, kaip, konsistencija. Todėl, kad visą gyvenimą aš naudoju kremas, kuris yra, nu, sakysim taip, riebus. Ir šitas kremas buvo pirmas, kuris toks, nu, kaip gėlės. Bet yra tas pliusas, kad tikrai realiai labai, labai gerai pasisavina. Ką daro būtent šitas trečias režimas kartu su mūsų kosmetika? Aš galiu pasakyti ant savo veidas. Pas mane sumažėjo va šitie raukšliai, kurie yra pas mane visą gyvenimą, todėl kad, nu kaip aš ant saulės visada, gal todėl visą gyvenimą ir vaikštų su skrybelės, šitas ir padeda sumažinti šitas irgi smulkus raukšlės ir va šitas raukšlės. Šitas galima naudoti aplink ir pasakysiu dar vienas efektas, kurį pati nepastebėjo, kurį pastebėjo mano draugė. Jis sakė man, tu ką, lūpai padarėjai? Aš iškart netgi, žinokit, ir nesupratau. Sakau, ką padariau. O pas mane, nežinau, ar matosi ant veidrodį, žinokit, būna toks momentas, kad su amžiu lūpos darasi, nu kai, tokia. Ko toliau, to mažesnis. Bet aš taip suprantu, kad būtent šitas režimas pagreitint medžiagų apykaitą, gal pasidėjo būtent kolageno šitas kiekis, nežinau. Bet pas mane lūpos pasidarė tokis, kai sako, toks jausmas, kad tu gelorono leidai. Tai vat, aš noriu pasakyti, kad šitas prietaisas labai gerai tinka ne tik tam, kas yra vyresnis atstatyti, bet ir tam, kas nori, kad veidas turėtų tokia kaip lūpos, sakysim, gražesnė apvala. Ką dar noriu pasakyti apie mūsų prietaisą? Šiandien mes kalbam apie veido grožį. Bet noriu pasakyti jums tokį vieną paslaptį, kadangi tau, jeigu po, nu, 40 yra tokia problema, kuri vadinasi celiulitas, tai noriu pasakyti, kad mūsų prietaisas visai neblogai
kovoja ir su šita problema. Aišku, irgi su kosmetika. Visada reikia naudoti kosmetiką. Kadangi pas mane ir sumažėjo celiulitas, nu dabar tikrai ko neparodysiu, ir sumažėjo klubo apimtis. Dėl viso pikto ir to, nu todėl, kad jūsgi žinot, kad celiulitas truputėlį išvalo mūsų, kaip, sudaro šitos toks negražus odas, tai vat noriu pasakyti, kad dabar vasaros sezono jūs galite pagerinti būklę ne tik savo veidą, bet ir viso kūno, nu, kadangi pas mus pliažo sezonas ir mes turim atrodyti gražiai ne tik iš veido, bet iš viso kūno. Nu, galiu pasakyti, kad gal tokį pagrindinę pasakiau, gal kas nors turi klausimų, tai su malonumu pasidalinsiu. Ačiū, Natalia, o kaip jūs smagiai papasakojate ir aš išgirdau. Aš noriu paklausti, galiu? Rūta čia, o kiek kartų į dieną, aš kasdien ryte darau, o kiek kartų ryte vakare, kaip ten, tas ar ne per daug čia, kažin? Aš darau, žinokit, du kart. Aš kiek valau kosmetiką, nuvalau, kaip jūs sakysim, dekoratyvinė kosmetika vakare, jeigu aš naudoju kremą, tai aš naudoju kartu su salvarė, todėl kad, nu kaip, jį giliau, kaip, įsisavina. Ačiū. Ir, aišku, iš ryto irgi. Kaip uždedu po makijažu, tai irgi naudoju. Jis gyvena pas mane, vat, kaip, šalia. Aš atsiguliu į lovą, aš galiu paimti, pasinaudoti. Aš atsikeliu, aš paimu, einu prie veidrodį. Ačiū. Labai gerų dalykų papasakojot, Natalija, ačiū jums. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai pati pirmas tik išgirdau, kad galima celiulitą tvarkyti su šiuo aparatu. Bet kaip yra smagu, kada visi dalinasi savo tikrai patyrimais, patirtimis, juk mes taip ir lygiai su maisto papildais randame tam tikrus kompleksus, kas mums tinka, kas mums... Kas labiausiai padeda vieni su kitais, nes teorijos yra teorijos, o praktika yra visada daug geriau nei teorija. Tai kągi mes aptarėme kasdienius odos priežiūros būdus, taip, tai prisiminkime, kas yra pagrindiniai dalykai, ką reikia atlikti, kad būtų mūsų oda jauna, graži, kuo ilgiau išliktų stangri. Tai valymas, drėkinimas ir apsauga, tai yra būtinai. Ir visa ta, kad sustiprinti visus kosmetikos ingredientų poveikius, naudoti ultragarsinį prietaisą silvaris. Dar reikėtų paminėti, jo koda mėgsta būti ir lepinama, aišku. Tai kad dar jinai būtų dar labiau prižiūrėta, išpuoselėta, bent kartą į savaitę reikėtų pasimėgauti ir veido kaukėmis. Taip. Na ir tiesa, labai svarbu atminti, kad net ir prabangiausia veido kaukė neduos jokio efekto, taip pat ir kremai, serumai ir visos kitos priemonės neduos tiek efekto, jeigu mūsų veido oda ir visos tos priemonės bus dedamos ant suragėjusios odos. Taip. Tai labai svarbu irgi tinkamai atlikti odos pilingą, taip pat bent kartą savaitėje. Na, jeigu jūsų oda yra labai riebi, tai ją nušveisti galima ir du kartus per savaitę. O jeigu yra labai jautri, ypatingai jautri, tai gali pakakti ir į dvi savaitės vieną kartą nušveisti. Na ir... Kaipgi be masažų, lygiai taip pat prietaisas silvaris atlieka ne tik, kad sustiprinti visų priemonių įsigerimą į odą, bet lygiai taip pat ir masažuoja. Tai tiek prietaisų silvaris, tiek rankomis galime, yra tikrai įvairiausių technikų, kuriomis galime atlikti patys veido masažą pagal veido linijas, taip pat ir prietaisą silvarį reikėtų naudoti pagal tas linijas. Manau, jau tą viso žinome ir kremų negalima va taip visai trinti, reikia visada pagal veido linijas įtrinti kremą lengvai, o ne, bet kaip sakant. Tai vat visos šios priežiūros, visų šitų žingsnių reikėtų nepamiršti,
Ir kad oda tai išliktų tikrai labai gražiai, reikėtų taip rūpintis. Na ir dargi priminsiu, kad būtinai reikia rūpinti savo grožiu ir iš vidaus. Paskaitų tikrai yra buvę, kaip prisižiūrėti ir iš vidaus. Aš pati esu pernai kovo 7 vedusi paskaitą apie odos priežiūrą, grožis iš vidaus, vat odos priežiūrą ir taip toliau, ir plaukai, ir nagai, ir viskas mūsų grožį sudaro taip. Tai galima atrasti tiek tiems Baltic YouTube kanale tą paskaitą, tiek tiems atstovybė Lietuvoje Facebook grupėje. Tai ir pasižiūrėti, aš daugiau nesustosiu ties tuo, kaip tą rūpintis, bet noriu jūs dar pradžiuginti. Pabaigai, o man skaidrė žiūriu iš pradžių, noriu jūs pradžiuginti pabaigai, kad turime puikių, kaip visada, tiems kompanija turi puikių pasiūlymų, puikių akcijų. Ir dar birželio mėnesio akcijomis galite pasinaudoti iki birželio 28 dienos, tai reiškia iki trečiadienio 12 valandos nakties, galite įsigyti, jau apie kurią kalbėjau ir mano kolegė Natalija kalbėjome, apie puikią mūsų Celestianę kosmetiką su jūros dumbliais ir mėlių ekstraktu. Tai, kaip matote, yra dabar 30% nuolaida. Tai va čia yra surašytos kainos, jeigu šiaip žmogus, kuris nėra dar registruotas tiems kompanijoje, tai visą šį rinkinį, visus tos 6 produktus, apie kuriuos aš minėjau, nupirktų už 231,85 €. Taip. Tačiau žmogus, kuris susiregistruoja į tiems kompaniją, jau pirktų už 185,48 €. Na, o dar registruotiems klientams yra 30% nuolaida. Tai jau su nuolaida ši kosmetikos linija kainuotų tik 129,84 €. Tai sutaupote nuo pradinės kainos iš viso net 102 €. Tai praktiškai nuo 231 102 €, tai beveik per pusę. Taip pat ir Silvaris prietaisas, kurį pristatė taip nuostabiai Natalija, aš negaliu atsižavėti dar tuo, kad ir celiulitą galima tvarkyti, nors pati dar neturiu tos problemos, bet tikrai turiu žmonių, su kuriais aš dirbu, kuriems padedu tvarkyti tiek sveikatą, kad jie puikiai jaustųsi, tiek grožio rūpintis. Tikrai turėsiu dar ką pasiūlyti ir dėl celiulito ne tik iš vidaus, bet ir iš išorės. Taigi šis prietaisas vėlgi, jeigu jūs nesate registruoti tiems kompanijoje, kainuoja 240,13 €. Užsiregistravus jis kainuos tik 192,10 €. Sutaupote 408,03 €. Tai tikrai išties puikus pagalbininkas visame kame, visam mūsų kūnui. Taip pat aš nekėjau apie odos priežiūrą, apsaugą, taip, nuo ultravioletinių saulės spindulių, drėkinimas, jauninimas, taip, tai yra vandenilio papildymo vandens purškiklis Olanti, taip, tai jogi kaina yra 157,23 €, va, Natalija rodo, puiku, aš irgi turiu, bet kažkaip šį kartą neatsinešiau nieko parodyti. Man tai jis nuostabus ir žiemą, ir vasarą. Žiemą irgi mūsų oda labai išsausėja nuo šildymo, tai labai gerai naudojama. Aš atsimenu, mano vieną kolegę Editą Bitienį yra pasakojusi, kai jai oda buvo labai išsausėjus, susidėjo makijažo pagrindą ir sako, jausmas, kad net lupasi visa oda, o reikia, sako, į renginį išvažiuoti ir ką dabar daryti. Jis sakė, jinai sėdėjo vis purškė vandenilio tą vandenį, nes prieš tai nuo ryto jinai buvo kažkur, kur labai karšta buvo ir ta žodžio oda labai jai suskeldėjo. Tai sakė, tikrai atsigavo, nereikėjo nuprausti to makijažo pagrindo ir labai puikiai viskas buvo. Tai vat, jeigu jūs susiregistruojat, šis prietaisas kainuoja 125,78 €. Bet kadangi šį mėnesį dar galite suspėti nusipirkti su 30% nuolaida, tai jo kaina lieka tik 88,05 €.
Ir man žiūriu, kažkaip skaidrė toli rodo didelę, aš jau nematau paskutinės apatinės juostos, kiek mes ten sutaupome. Irgi panašiai per pusę, irgi ten apie 120 eurų, man atrodo. Natalija, jeigu jūs galite pasakyti, man kažkaip. Jūs apie Olansijo sutaupome 6-9, 70 eurų ant Olansijo. Taip, tai vat sakau, per pus kažkur sutaupome, taip irgi panašiai. Taip. Tai vat, ir šie visi prietaisai galima įsigyti, vat tiek kosmetikos linija, tiek Olansi, dar su 300% nuolaida, kaip minėjau, iki trečiadienio vakaro, iki nakties, iki 12 valandos nakties. Na ir kaip negaliu nepaminėti, taip pat kaip reikėtų prižiūrėti savo grožį ir iš vidaus, nesutikite, be sveikatos tikrai nebus ir grožio, ir grožio reikia vien tik iš išorės, mes stebuklų nepadarysime, tai negaliu nepaminėti tikrai nuostabaus rinkinio, aš save gal patrauksiu kažkur tai. Tai mūsų nuostabusis kolagenas ir grožiui, ir sveikatai, ir sanariams, ir raiščiams, ir sausgyslėms, ir kepenų darbui, na viskam, viskam reikalingas. Ir tiems kompanijos kolagenas tikrai yra unikalus, nes tai yra jūrinės kilmės peptidai, jis yra susmulkintas iki tokių smulkių makro dalelių, kuris padeda praktiškai beveik be virškinimo įsiskverbti į visą organizmą labai lengvai. Pačių smulkiausių tų dalelių yra susmulkintas. Na ir tiems kompanijos kolagenas yra papildytas labai unikaliais produktais, tai ir jaunojo ženšenio ekstraktų, ženšenis, tai manau, visi žinote, koks yra unikalus ir čia aš jau nebepasakosiu. Taip pat violetinė morka, tai yra kur kas daugiau turi karotinoidų nei mūsų įprasta oranžinė morka. Na ir unikaliu manukos medumi, tai manukos medus. Kas norėsite, pasidomėkite, tai visai ne kaip mūsų bitučių medus. Aš irgi turiu vyrą bitininką ir galvoju, iš kur tokia stebuklinga kaina to manukos medus šimtais kainuoja, kodėl mūsų bičių medus tiek nekainuoja. Tačiau, kai pasidomėjau kažkadaise labai giliai apie manuką medų, tai supratau, kad wow produktas. Taip pat ir būtent tiems kompanijos kolagenas su nuostabiu dargi produktu Beauty Duo, tai grožio ir sveikatos moters hormoninės sistemos palaikytojas produktas, tai yra nakvišo aliejus ir chlorela. Chlorela, manau, daugelis žinote, kad tai yra jūrų dumblius. Panašiai kaip spirulina, tik jisai yra dar vertingesnis, dar daugiau įvairiausių mikro makro elementų turintis. Tai yra super maistas ir būtent dar Beauty Duo produktas yra praturtintas vitaminais C, E, B6, cinku, variu, biotinu, kas labai svarbu mūsų tiek veido, tiek plaukų, tiek nagų būklei. Ir žaliaja arbata, ir šis rinkinukas su 25% nuolaida. Taip pat galite įsigyti dar iki trečiadienio vakaro. Ir jeigu matote, pačioje apačioje yra parodyta, kaip matote, prie kiekvieno produkto yra ne tik eurai, bet ir BV taškai. Taip, ir kamgi tie taškai dabar reikalingi? Tie, kas yra tiems kompanijoje, puikiai žino, kam jie yra. O tie, kas galbūt, jeigu žiūrite ar žiūrėsite, kas dar na, nežinote nieko apie tiems kompaniją, tai noriu pasakyti, kaip matote, iš visų šių produktų, ką aš čia sudėjau, susidaro 200 BV taškų. Tai, kasgi tai yra? Tai reiškia, kad naujas žmogus, dar jeigu iki trečiadienio nakties spės prisiregistruoti tiems kompaniją, ir įsigis visą tą rinkinuką, ką aš čia rodžiau, tai gali gauti ir gaus, jeigu įsigis, puikių dovanų. Už 200 BV taškų, kaip matote, jūs galite gauti antilipidinės arbatos dvi pakuotės. Antilipidinė arbata, nuostabus produktas, tiek sveikatos, tiek grožio klausimų, ją reikėtų naudoti nuolat ištisus metus, kiekvieną dieną,
Tai yra žolelių kompleksas su žaliaja arbata, kuris padeda ir netgi limfos darbą gerinti, ir virškinamojo trakto darbą gerinti, ir valyti mūsų organizmą, ir papildyti reikiamų mikroelementų irgi. Žodžiu, daug, daug gero darantis. Tai gautumėt ne dvi pakuotės. Ir dar dvi pakuotės gautumėte multifiber. Tai yra maistinių skaidulų rinkinys su vitaminu D3 ir C vitaminu. Už 100 taškų gautumėte tik multifiberį, jeigu ten kažką pirksite mažiau, sakykime. Taip pat galite pirkti visą tą, ką aš išvardinau, sau ir draugiai, sau ir mamai, sau ir dukrai, žodžiu, pirkti du komplektus ir jūsų tada susidarys 400 BV taškų. O už 400, aš vėl save patrauksiu, už 400, kaip matote, jūs galite gauti ne tik antilipidinės arbatos dvi pakuotės ir multifiberį, bet ir kardi forte. O kas tai yra? Tai yra krylių aliejus, omega 3 šaltinis, kuris yra papildytas ir jodu, cinku, geležimi, variu, taip kad irgi labai labai naudingas produktas, kurį turėtume naudoti tiek ir vėlgi ir sveikatos ir grožio atžvilgiu. Na ir už 800 taškų, kaip matote, visi tie produktai, ką minėjau, ir dar netgi galite gauti Olansi prietaisį dovanų. Aišku, visos dovanos yra po 30 centų pagal Lietuvos Respublikos įstatymus ir apmokestinamos. Tai žodžiu, dar galite gauti ir Olansi prietaisą. Ir tai dar ne viskas. Jeigu jūs užsiregistruojate iki trečiadienio vakaro ir užsisakote prekių už 300 BV taškų, tai pavyzdžiui, sugrįžkime atgal, vat užsisakote Silvari prietaisą, visą rinkinį kosmetikos, Olansi prietaisą ir šį rinkinuką, vat kolageną bei beauty duo, taip, tai yra 200 taškų. Na ir sakykime, kad būtų 300 taškų, galime pasiimti dar kolageno, tai visą rinkinuką, kur yra 4 pakuotės už 3 kainą. Ir dar vieną dėžutę beauty duo nuostabio produkto. Ir jums jau bus 300 BV taškų. Ir be to, kad jūs gausite tiek antilipidinės arbatos 2 pakelius ir multifiberių 2, jūs dar galėsite dalyvauti 3 mėnesių aktyvumo programoje. Tai Liepos mėnesį galėsite nusipirkę už 150 PV taškų prekių, bet ką, čia šiaip ir tos rinkinukus galite daryti, galbūt kažką kitokių dalykų, aš čia tik kaip pavyzdį jums rodau. Tai vat Liepos mėnesį už 150 PV taškų nusipirkę, jūs gausite dovanų multifiberio 2 pakuotės toliau, kaip sakant, valyti savo organizmą, pildyti reikiamų maistinių medžiagų. Na, o rugpjūčio mėnesį dar nusipirkę už 150 PV taškų prekių, jūs gausite dar vieną prietaisą Olansi, vandenilio tą prietaisą dovanų, na, už 30 centų. Tai žodžiu, tikrai yra nuostabios akcijos, naudokitės, rinkinukus galima komplektuotis, aišku, iš visokiausių kitų prietaisų ir papildų, ir aš tai netgi galėčiau rekomenduoti, jeigu reikia iki 300, sakykime, na, vietoj kolageno galima, sakykime, dėtis ir mūsų magnetinės apyrankės, tai ir labai gražiai atrodo, va Natalija rodo, juodą turi, aš turiu baltą, jos ir labai gražiai atrodo ir saugomus ir vis. Paskutiniu metu vis matau saulės audros vyksta, žmonės jaučia nuovargius, galvos skausmus, vėl tai va šios apyrankės mus saugo nuo tokių dalykų. Ir visi dirbam ištisai prie kompiuterių, nešiojam ištisai telefonus, tai saugo nuo to. Žodžiu, daug, daug įvairiausių produktų galima susikomplektuoti. Taigi, tie, kurie dar nieko nežinote apie visą tą, klauskite, jums tikrai patars, padės žmonės, kurie jūs pakvietė į šią paskaitą. Na, o jeigu jūs užklydote iš kažkur, netyčiau aptikote paskaitą, klausote dabar pakartojimą tos paskaitos, ar čia esate, kad prisijungė kas, na, dar iš vis net nežinote, kas tai yra
kompanija Tiens ir kaip čia ką daryti, tai tikrai klauskite manęs ar Natalijos, tikrai padėsime, patarsime, kad kuo geriau, kaip sakant, naudingiau įsigytumėte visus prietaisus, priemonės ir gautumėte puikias dovanas. Taigi ir dar trumpai noriu pristatyti kito pirmadienio temą. Kiekvieną pirmadienį pas mus vyksta įvairiausios paskaitos, tiek sveikatos, tiek grožio tema, kaip matote, ir taip toliau. Šaltuoju metų laiku 19 val. Jis vyksta, vasaros metu šiek tiek vėliau, 19.30. Ir kitą pirmadienį kviečiu irgi išklausyti paskaitą, kaip gaivieji gėrimai padeda apsisaugoti per karščius, kokiegi tai gaivieji gėrimai, kokius jos reikėtų pasidaryti ir visa kita mums pristatys sveikatingumo specialistė Dalia Kryžgintienė. Taigi, ačiū visiems, kas klausėte, kas žiūrėjote, rūpinkite savo grožį ir sveikatą. Ačiū labai, ačiū šio webinaro vedėjams. Ačiū Rita, ačiū Natalija, iš tiesų daug puikių žinių, naujovių, naujienų, kaip ir minėjo Rita, ir man buvo kai kas netikėta. Ir iki kitų susitikimų. Ačiū, kas buvote su mumis, net ir šį gražų vasaros vakarą. Viso. Viso. Viso gero. Ačiū labai.